Ok, nesvarbu, manau, mane matot. Taip, bet šitą rankas didesnis už mane, šitą matyti. Nu, taip išlaužiu. Įdomi. Gerai, nesvarbu. Labas, draugai. Palaukit, pauzę paspausiu čia. Taip, kitai filmuojam, turiu 3 dienas su interneto sprendimui, bet trečiadienį bus kaip visada gera kokybė ir taip toliau. Nes teko čia krausytis, dėl to reikia internetą perkelti. Taigi, mes vėl čia, jau pasilgau jūsų, nes visą savaitę nevedžiau laidų ir buvom Dubajoje stovyklą, tai kažkiek gal papasakosiu, kodėl būtent darau, kokiu pagrindu papasakosiu apie naujoves kitais metais, rytoj plačiau papasakosiu apie tą naują projektą. Šiandien nuliūdinsiu jūs, kad nuo kitų metų pabrangs versas ABC mokymai, kainos 1500, kodėl. Nemanau, kad turėčiau teisintis ir aiškinti, bet sistema labai puikiai veikia, jinai išdirbta. Mano mokinių atsiliepimai, tų žmonių, kurie panaudojo tą žinias ir pakeitė savo gyvenimą, jūs rasite. Jų bus dar daugiau, tiesiog vat, kaip tik Dubajoje mes nufilmavom, nes mėgstame realiai įrašyti video ir taip toliau. Ir taipogi aš pradedu naują projektą, kuris užtruks visus 18 metus, laiko bus vis mažiau, todėl ir mano asmeninės konsultacijos dvigubą brangs. Ir versas ABC kursai pabrangs, iš mokykla, tai nežinau, jeigu mano komanda mane labai nespaus. Labas, labas visiems. Ne, Lukai, čia tik tai tokia kamera, matyt, geresnė, iPhone'o pagražina. Ir, žodžiu, daug visokių naujienų, kas mane pažįsta ne vienus metus, žino, kad tai yra, aš, žodžiu, laikausi, ne principų be abejo, ne įrodymų, bet žodžiu, laikausi, nežinau, kad man reikia kilti kitą lygį, nesakau, kad tai sudėtinga, bet žinau, kad tai būtina, jeigu mes norime rezultatų. Taigi, mes šiandien čia, kartu visi, jūsų 80 ir daugėja, pas mus šiandien VPR laida, verslas, pinigai ir rezultatas, ir turiu keletą tokių įdomių temų, žinote, kad ši laida nėra mokymai, bet to pačiu visada duodu kažkokius tai suvokimus, gilius, kurios pats atrandu beeidamas to keliu, kurio einu ne vienus metus, kuris duoda vis didesnį rezultatą, atveria vis plačiau duris į tą kažkokį kitokį pasaulį. Esu turbūt kaip ir daugumą iš jūsų paprastos šeimos, niekas nepaliko, nei slypo, nei būto, nei pinigų, nei garažo, nei mašinos. Tenko kovoti už viską pačiam, dėl to džiaugiuosi, nes tada man daug lengviau perduoti tas žinias jums. Nes aš realus žmogus, kuris viską pasiekė pats. Jokios sėkmės, nu, taip sakykime, jokių nežinau, švogerių ar pažinčių, tiesiog viską galima pasiekti pačiam, tą stengiuosi perduoti jums ir tikiuosi, jūs tą panaudosite 100%. Tai pas mane šiek tiek pakybo, bet jaučiu, gal čia, manau, ten gerai. Ja, viskas gerai, tu stebėk tik tą gerai. Už kadro nematote, yra Virginijus, padeda man, rytoj gal aš vienas vesiu, bet ir sakau, tik porą tokių bus pamokų. Taigi, labas dar kartą visiems, peržiūriu šiek tiek komentarus, galite rašyti klausimus, pliusiukus įdėjot, matot, jau neklausiu, super šaunoliai. Gerai. Jo, čia mane gyrėt, bet einam prie esmės. Taigi, pas mus šiandien vadinasi laida, kaip nekeista, ne, dovanos ištikimiausiams laido žiūrovams. O aš jūs patikrinsiu, žinokit, aš jūs patikrinsiu ir būtinai padovanosiu dviem žmonėm. O dabar nesakysiu, kokiem ar kaip aš atrinksiu. Patikrinsim, ar iš tikrųjų jūs sutinkat su manimi, ar iš tikrųjų jūs pritariat to kažkalbų, ar iš tikrųjų jūs tai, aš jūs patikrinsiu. Taigi, ruoškite savo klausimus, kas susiję, kaip užsidirbti, kaip pasiekti savo tikslų finansinių, kaip išplėsti verslą, arba kaip pakilti karjeros laiptais, bet kokius klausimus galite užduoti, duosiu patarimą. Noriu pradėti turbūt tokio, va šiandien kaip tik važiavom, diskutavom su komanda, važiavom pietauti ir kalbėjom apie tokį dalyką, kaip, kodėl, tarkim, Vilniuje dažniausia, atsidaro kažkoks restoranėlis, atsidaro kažkoks baras ir yra tokių, kad, nu, turbūt 100 atsidaro, 99 užsidaro. Tam yra daug visokių atsakymų, kad nemoka daryti verslo, taip, kad tai pirmas kartas, taip, bet tai nesąlyga, kiek visi, kas pradės, uždarys. Toliau kalbėsiu tokiais punktais, kad jūs to išvengtumėt. Pirmas, jeigu jūs to niekada nedarėt,
labai naivu tikėtis, kad jums pavyks. Aš nežinau, kodėl žmonės nori gyventi iliuzijoje, nenori skaičiuoti, nenori mokintis. Jie tikisi ir vylisi, kad patiks. Jie pradeda argumentuoti tokiais įvairiais dalykais, kaip mangi patinka, aš apie tai svajojau, aš tikiu, kad man pavyks, tai to man nepatinka tie motivatoriai, kurie, oi, daryk, tau pavyks. Nu, ne, ne. Todėl kai kurie galbūt viduje tai jaučia ir sako, ne, aš gerai nedarysiu, abejoja. Iš tikrųjų, galbūt net jie ir teisūs. Nes jie jaučia, kad jiems nepavyks. Bet visgi, ar tai priežastis nedaryti? Ne, tiesiog reikia aiškiai suvokti, kad jeigu jūs darote naują dalyką, naują veiklą ar dar kažką, jums reikia mokytojų, jums reikia žmogus, kuris tai praėjo. Aš nežinau, kodėl, kai atidarai restoraną, tu nesamdai, tarkim, ten virėjų arba restorano administratorius arba vadovo, tas, kuris jau valdė arba buvo įkūręs arba buvo atsakingas už sėkmingus restoranus. Nu, taigi taip akivaizdu. Be abejo, žinau, ką daro, nes jiem brangiai reikia mokėti, reikia sutaupyti, bla, bla, bla. Dėl to 99% žlugs. Tai yra toks pirmas punktas, ką aš iškart pasakau, reikia samdyti kažką, kas supranta. Jums tai atsipirks. Toliau, vėlgi, jei kažkas sakys, tai gražus CV, tai nebūtinai, kad tai susitvarkys. Taip, be abejo, tai tarkitės taip, kad jums nebūtų rizikos. Nu, an kiek tai gali nebūti. Sakykit, gerai, darom bandomąją 3 mėnesių, bus pusė atlyginimo, ne? Arba pririšu tai per rezultatą. Jeigu mums pasiseks, tai reiškia, tai ir tau pasiseks. Ja, va čia toks sugebėjimas būtų lankščiau. Kaip aš sakau, kad kartais, jeigu labai nori gauti darbą, tai tu gali dirbti nemokamai. Ateik padirbti nemokamai mėnesį ir sakyk, paskui spręsime atlyginimo klausimą. Bet žmonės neturi tų, žinot, stiprybės ir jie nepajėgus tai padaryti. Taigi, pirmas punktas, reikia ne tik tai žinių, tikėjimo, vilties, taip toliau reikia, be abejo, bet reikia, kas sugeba tai sutvarkyti. Jeigu automobilis pas jūs ten barška arba ten koks vairas dreba, jūsgi nenorit tikėti, kad būtų viskas gerai. Jūsgi norit nuvažiuoti pas gerą mechaniką, gerą specialistą, į kokią nors rimtą autoservizą, kuris pasirūpintų jūsų automobilį, kad jūs savo šeimą arba patį save vežtumėt saugiai. Nu, kad taip akivaizdu. Akivaizdu. Bet žmonės kažkodėl leidžiasi į kelionę, į tą plaukimą, kaip verslas, kaip uždirbis pinigų, kaip investicijos, turėdami tik viltį ir tikėjimą, kad jam pavyks. Tai yra, nu, absurdiška. Tiesiog tai yra tai, kas pasikeis jūsų gyvenimą, kas įtakos jūsų šeimos gerovę. Kai jūs bankrotosite, nes kiti nesugeba ir bankrotai didžiuotis, oi, kiek aš pinigų praradau, kalba kai kurie, oi, kaip aš kentėjau. Pas mane antstoliai sėdė į sąskaitos ir taip toliau, o koks aš kankinys. Nu, kiti sugeba ne tai daryti. Bet nekalbėsime apie to žmonės, ne, kurie pasirinko būti auka. Visgi, nesileiskit į tą kelionę vieni. Čia vėlgi blogi patarimai, kai jūs įmate savus, bet negerus specialistus. Giminės, nes galima nemokėti, galima pavėluoti atlyginimą arba galima mokėti mažiau, kurie nemoka to taip pat kaip jūs. Tai yra paprastas primityvės pirmų žingsnių verslę klaidos. Bet kokiam projektu net iš tikrųjų klaidos, arba net gyvenimo kelyje klaidos, kai jūs renkatės partnerį, ten antrą pusę, irgi taip pat vylėtės, kad jis išauks, vylėtės, kad jis supras, bet tai ne faktas. Antra labai įdomi pusė, tokia daugiau asmenybės, suprantamai, tokia branda galbūt. Važiavomės pro kažkokią tai eilinį, neįeilinį ir ypatingą, kaip visada, vegetarišką kažkokį restoraną, kuris atsidarė Gedimino prospektą, jo būtų, man atrodo. Ir jis tuščias buvo. Šone buvo ten kažkokia vero kafe, kitoje pusė dar kažkur. Ten buvo žmonių, o ten buvo tuščia. Ir taip diskutavome, kodėl žmonės o taip atėna, jie atidaro, užsidaro, ateina kiti, vėl tiki, kad jiems pavyks, vėl jie bankrutuoja, vėl. Sakau, nes jie neturi meilės žmonėms. Ką reiškia meilės žmonėms? Nes jie atidaro tai, nes jiems fainai. Nes jie tai mėgsta. Nes aš noriu. Suprantat, verslas yra labai rimtas dalykas, nes jis įtakoja ne tik tai jūsų likimą, bet ir kitų žmonių. Jis gali pagerinti kitų žmonių gyvenimus arba pabloginti. Bet iš esmės pats verslas, pati prekyba, paslauga, paslaugų sfera, tai yra, kad pagerinti kitų žmonių gyvenimus.
Bet kaip pagerinti jį, jeigu tu nesidomi, ko nori žmonės? Tu susigalvoji, kad žmonės, vat, jiems reikia maitintis sveikai. Aš vegetaras, reikia tik vegetarišką, arba dar geriau ten, tai dabar populiaru. Žmonės, ko nori? Aš negaliu žmonėms pardavinėti, nežinau, mėsos, aš vat vegetaras. Tai tu nemyli žmonių. Tu ne verslininkas. Tu savanaudis diktatorius. Nu, tiesiog egoistas, paprastas egoistas, kuris sako, man nusispjaut, ko tu nori, mano mylas klientė. Aš noriu, kad tu valgytum tą arba darytum tą, nes man tai patinka. Ir man tavo nuomonės, norų, tavo gyvenimo, tavo apskritai, ką tu manai nori, man nusispjaut. Kaip užduokit savo klausimą ar sakykit patys, ar gali tas verslas kažkur nueiti? Taip, suprantu, kad čia kažkas yra, kas įnykė savo kėdvasingumą, ten tamsa šviesa, blogis gėris, tai aišku, sakysiu, vau, tai kaip tu gali... Mėsa žaloja ar alkoholiu prekiaujat, bet cigaretėm niekas nesako daryti tai, kas jūs neveža. Bet pirmiausia, reikia įsiaiškinti, kogi iš tiesų žmogus nori. Ir čia yra didelė problema, dėl to verslai bankrutuoja. Labai lengvas būti, sėdėti tokiu, žinot, egoistu, sakyti, va, aš darau tokį nuostabų darbą, arba pas mane toks nuostabus produktas, arba aš ten duodu tokias žinias reikalingas, žmonės idiotai nepasiruošia tam, jie dar nesubrendo, nesaugo. Labai patogu pasiteisinti. Bet aš sakau, kad nemylit žmonių, jeigu jūs taip galvojate. Nemylit, nenorit niekam padėti. Nesvarbu, koks pas jūs produktas. Įsiaiškinti poreikius, mylėti juos, duoti jums tai, ką jie gali suprasti, suvokti, ką jie nori valgyti, ką jie nori patirti dėka jūs. Todėl jūsų verslas klestės, jūs uždirbsite daugiau pinigų, logiškai. Nes žmonės balsuoja pinigais už jūsų produktą, už jūsų paslaugą. Ir va to, kol bazinio va šito suvokimo nepraeisit, kol bandysit ieškoti tokia, jau to rezultato pasiekmės, ne, pinigų, bandysit ieškoti, kokia čia tema gera, kas populiaru. Čia labai, labai ilgas kelias dažniausiai niekur neatveda. O, pas mus čia viršų kažkaip komentarą, jeigu čia įdomiai. Taip, taip, sugrįžę. Apie kriptovaliutas gali... O, tai tokia papalė... O, dabar apie kriptovaliutas irgi. Visi, kas netingi, veda seminarą. Visi nesigaudo, neturi nei vieno bitkointo nusipirkę. Ir jie mokina, jie veda, jie daro, jau nuomonę sako ekspertai. Dieve mano, kas su mūsų pasauliu daros? Jūs pažiūrėkite mūsų Lietuvos, kad jūs pažįstat jos, ekspertus. Kurie pastoviai kokie 8% nusikalba ar nepataiko. Ir vis tiek visi Lietuva jų klauso toliau. Aš skaitau, kad politikas, visuomeninis veikėjas, tas, kuris iš mūsų mokesčių pinigų gyvena, jis neturi teisės klysti. Nes jo klaidai takoja šalį. Žmonių likimus jis neturi. Nu, žiūrėkite, ar jūs atleisit chirurgui klydimus? Nu, iš esmės. Nu, visko būna, tai aišku, kritinė situacija, bet iš esmės tai nedaleistina, kad jisai įkrito žirklės, pamiršo užsiūti, nenusiplovė rankų. Kodėl neatleistų, kad priklauso gyvybė? O ko nepriklauso nuo mūsų politikos veikėjų, mūsų gyvybės? Idiotai įsivels į karą ir priklausys jūsų vaikų arba jūsų vyrų gyvybės. Čia žinai, kad kaip Dubajų kalbėjom, kai visi perka... Taip. Ok, nu, čia žinot, politika ir religija negalima kalbėti niekada, nes tai yra visada iššūkia labai diskusijas, dažniausiai be prasmės. Nu, tiek, ten, kur nėra prasmės religijų ir politikų, negali būti prasminga diskusija. Nu, logiškai, ne, galima taip pasuprasti. Aušris rašo, norėčiau sudalyvauti šiame kurse, bet gaila, kad tokie brangus kursas. Aušiau, jeigu tu eini į verslą arba eini į realizaciją savęs, užsidirbi pinigų, tu daug daugiau sumokėsi ir ne faktas, kad gausi tokį rezultatą. Jeigu kažkas galvoja, kad rinkimas patirties jūs išmokins kažko, jeigu patirtis iš kažko išmokintų, tai visi žmonės, kurie 3 kartus įsiskyrė, 10 kartų bankrutavę, būtų milijardieriai, bet jie ne. Nes reikia mokintis iš to, kas moka mokinti. Todėl visi ir aš, Dieve mano, žinočiau, 20 metų man kažkas įtikintų mane, paaiškintų, kad va, tai aš būčiau labai toli nuėjęs. Tuo jaunimui pavydžiu, kad turit dar daug laiko, o nepavydžiu dėl to, kad dar jums nedaina, kad reikia mokėti. Už tikras realias žinias, už realią pagalbą, kai jums atsakys, ką daryti, reikia mokėti. O, aha.
Ačiū Laimutė, jo linkėjimai iš Müncheno, jo matau, kad irgi gerai, linkėjimai iš Monako, man tas rašo super. Jo, turėjau skirti šį sekmadienį, bet nepavyko. Labai norėjau, nors atrodo iš saulės į... Gerai, pailiu atsakinėsiu, geri klausimai. Palauk, kad viską pasakiau, pirmas etapas tas, antras etapas, jo reikia mylėti klientą, taip toliau. Nu, visko nepasakysiu, bet nedaug, kad paslaptys, laikas. Taigi, kriptovaliutos. Nu, čia kaip pasakė didieji investoriai, investuotojai, turbūt, taip pasakyti lietuviškai, kai visi perka parduok, kai visi pardavinėja pirk, tai yra, kad kai visi pardavinėja metą, tai yra krizė, tai bus geriausia kaina pirkti, pirka. Man da galbūt Warrenas Buffettas sakė. Kai viskas tai kažkur tai wow, parduok. Aišku, jeigu tu esi tame. Kriptovaliuta, aš manau, kad tos tendencijos eina, kadangi aš suprantu, domiuosi ir žinau, ir komunikuoju, ir bendrauju, ir mokinuosi iš globalių tokių, žinot, žmonių, kurie supranta, kur mūsų eina civilizacija, į tą globalų pasaulį, globalų valdymą, į vieningą tautą, vieningą ne tik tai gerai prasme, blogai, bet to pačiu ir gerai, abi pusės, viena valiuta, universali kalba, galbūt tai nebus koks nors ten, kaip buvo anksčiau Esperanto, buvo toksai kalba tokia, gal, bet vis tiek angliškai, ne, ir taip toliau. Tiesiog mes einame tą tokį bendrinį pasaulį. Tai aišku, kad tai ir valiuta ta pati tikriausia bus irgi taip pat virtuali. Todėl pati kaip kriptovaliuta, manau, kad jinai turi tikrą ateitį, čia tikrai yra gerai. Bet dabar klausimas, kokia jos vertė. Jos vertė yra nenustatyta. Kriptovaliuta neturi jokios vertės, tai neegzistuojantis dalykas. Prantat, o tai jeigu yra auksas kažkoks, nu jis toks bendrinis produktas, ten yra nieko. Kaip aišku, ir mūsų tie papiriukai, kurie nekom jie ne, kaip čia pasakyti, neparemti, kaip čia išversti lietuvių. Nu, suprantat, anksčiau, nu, duosi pavyzdį, nu, čia pinigai. Aš dar iki šiol turiu 7 metų dolerį, ant kurio parašyta. Šitą valstybinės banknotą, ten kaip ne vekselis, o kaip čia pasakyti, kitą kartą atnešiu, parodysiu jums. Bus įdomu, priminkit tik man. Rodo viskas gerai? Pas nebiškai pakybo kažkas. Ok, nu, gal kažkaip. Buvo parašyta, kad jinai anksčiau, jo, spausdino, doleris, rubliai taip pat, ne, buvo, kad čia tiesiog popierius. Ir už šitą popierių, pagal oficialų valstybinį kursą, tau priklauso kažkiek aukso. Pagal tą kursą aukso. Tai yra tas popierius keičiamas į aukso. Ir tu nugali nueiti į banką ir sakyti, nu, duokit man aukso. Tai yra vertė. Dabar po pinigų jūs nepamatysite to. Tai vat aš turiu 7 metų dolerį, kur parašyta, kad sidabru, nes Amerika buvo kad aukso, jo, tas popieriukas, tai yra kaip banknota, kaip vekselis. Nu, pasidomėkite istoriją, kaip atradote popierinį tam, kad nenešiot aukso, nenešiot kažko tai dar. Tai buvo kaip vekselis, kaip pasirašymas toksai, kad va, tam žmogus priklauso ten kilogramas aukso, bet to aukso nėra, nėra ką atimt, to papirių, kai ko atims, tai tas raštelis nepriklauso tam žmogui, reikia dokumento ir taip toliau, ir nu, nėra kaip pavokti iš to turto. Ja? Tai va, buvo auksas, po to sidabras, o dabar nulis, nieko, tiesiog popierius. Ir jūs galite, nu, tiesiog gali valstybė sakyti, mes manom, kad pinigai bus kiti, jo daugybė kartų tai buvo. Buvo. Pažiūrėkite, buvo rubliai, paskui buvo Lietuvoje meškos, talonai, ten vagnorkas kažkokias, ar kažkaip ten, po to, prieš tai dar buvo anksčiau litai, dabar vėl litai buvo, dabar jau eurai. Taigi suvalgėt per vieną naktį, op, įveda, gerai, jeigu tai yra, nėra krizė, nėra kažkas tokio, kad ten užvaldo kažkas kitas valstybė, vyriausybė, palaukite, refreshinsiu. Tai vat... Tai dabar klausimas, kai yra, tai vis tik kažkokia tai piniginė masė, tai yra kažkas tokia, kad tu turi, a dabar tai nieko, tai tiesiog, nu, pavyzdžiui, dings, nežinau, internetas, tai niekas neturi, ne bitkoinų, nieko. Tai va čia toks, žinot, pamąstymai. To aš atsinaujinsiu, aha, matau. Ne bitkoinų, nieko. Tai va čia toks, žinot, pamąstymai. Taip, ok. Todėl apibendrinant, įdomi tema. Manau, jis turi perspektyvą, kokią, nežinau, kol kas man jinai grina spekuliacija, tai yra iš ko galima užsidirbti pinigų. Todėl tai yra didelė rizika, bet tai didelis pelnas. Nu, supranta, taigi čia kai vaizdu. Man tai grina spekuliacija, mane taip kaip tokį investuoti nedomina, nes mane niekada nedomino pinigai dėl pinigų. Niekada. Aš neįsiu niekada į nieko daryti, jeigu tai yra tik tai dėl pinigų. Jau prisidaręs gyvenime, tai nieko nenuvedė. Taip.
Aš kažkiek pusę komentarų čia nematau, suprantu. Man atsinaujino, ne visus. Gali tai būti? Kad kai refreshinu, komentaro nematau. Jo, tai tau reikia padaryti, rodyti pagal naujiškumą, kaip ten. Neatsimenu. Čia viršui? Čia? Mhm. Ne? Matai, aš ne visus komentarus, ten buvo komentarų, kurį neatsakiau. Ir... Pala, pakelkim viršų. Mhm. A, čia ką žiūrė, ne? Mm-hmm. O kliu nerodo iš man page'e, pavyzdžiui, negaliu pažiūrėti. Man tas įdomu. Draugai, sekundėlę gerai, nes, sakau, čia taip jungiusi, kad... Mm-hmm. Kad... svariuks, bet čia, sakau, keletą kartų tik tai bus. O, šitas. Ne tas dar leiskis, žymiai, po to klausyti, ko bus. Jo, nes man save matyti nebūtina, man svarbiausia komentarai. Galvoj, čia matysi? Dar paleis žymyn ir dabar paspausk ant... Komentarai. Nerodo čia, ne? Nu. Gerai, tada video paspausk. Tu palaukit sekundėlę, draugai. Nu. Mhm. Čia išjunk, jo. Dabar paspausk ant šito ekrano. O, gut. Visio, ačiū. Ačiū. Noriu visus klausimus. Sakyti, ko pasilgo jūs. Nu, likti gerai, matosi, bet žinok. Kas? Lagina? Ne, laginu. Palau, taip norėčiau dalyvausiu. Nu, kurse, viskas gerai. Čia tiesiog kitaip eina, nes aš kaip prie kompą leidžiu, pas neigi normaliai komentarai, taip, o čia į viršų eina. Keistai. Gerai, atsiprašau, techniniai slaudnumai. Gerai. Čia nežinau, kažkas paklausė privačiai kažką pasarau, ar šauska, nežinau. Čia Petras užduovė klausimą, kuris iš kontekstų ištrauktas, kad jeigu produktą nuvežti, reikia klientų, bet aš tada iš savęs važiuoju, turiu minį, kad kelionę apmoka pats Petras. Ką daryti? Skaičiuoti naudą. Nes ne visada nauda yra tokia tiesioginė, nes suprant, tu gali klientų nuvežti produktų už 10 eurų, išleis kūrui 11 eurų. Tu kaip ir atrodo minusė, ne? Bet tas klientas bus patenkintas, įvertins ir paskui nupirkt pas tave už 1000. Todėl čia reikia svarstyti. Reikia žiūrėti, taip įvairiai būna, žinokit. Pažiūrėkit, kiek aš duodu nemokamai, ne? Vat. Renatas klausia, ar dar apsimoka kurti Lietuvos statybos darbų įmonės, jeigu esi tas, kuris turi daug patirties tame, ar jų kaip ir kebabinių jau per daug ir toks verslas nebeveikia. Renatai, viskas veikia fantastiškai, turiu puikių pavyzdžių, jeigu mokintumės verslas ABC arba būtum stovyklos su pažinčiaus žmonėmis, kurie šiuo metu kūrė, per 2 metus pakilo į kosmosą, beveik milijoninį lygį ir toliau kils ir darys to, kad viskas priklauso nuo jūsų. Jūsų ką jūs suprantate apie tai, kaip jūs darote, kaip jūs žmonės mylite, žinokit. Nėra problemų. Aš net laikau, kad konkurencijos nėra, draugai. Nėra konkurencijos, nes dažniausiai žmonės daro ne tai, kas veža iš čia, jie tiesiog bando nukopinti, kaip jis sako, kriptovaliutos ir visi seminarus susveda. Aš tau pasakysiu, va čia tam žmogui paleidom reklamą gitui šeštadienį. Tai nuo šeštadienio iki šiandien jisai turi 50 paprastų darbininkų kontaktų ir daugiau negu 10 sakė turi su C kategorija vairuotojų, iš kurių su vienu vakaru buvo susitikęs ir jau važiuoju. Gerai, papasakosiu jums tokį vieną mano nastabaus mokinio, kuriame mes sukūrėme verslo sistemą. Nenoriu šiandien pasakoti, tai rytoj bus tema, ką aš ruošiausi ilgai, o aš tikrai niekur neskubu, todėl labai nueinam toli ir patenkitės tuo. Nes aš noriu rezultato. Ir mane labai džiugina rezultatas ne mano, o jūsų. Aš nelabai matau prasmės, jeigu numatot gal pas mane tas suformuotas toks mąstymas, aš nesidedu geru. Tiesiog aš esu toks. Man, kada jūs realizuojat, man daug daugiau fainiau negu man. Aš savo gyvenimą susitvarkysiu, man nėra problemų. Tai va, tai yra toksai mokinys, kuris mokinusi pas mane ir iš mokyklos kursė, susitvarkė su savo emocijom, paskui praėjo versas ABC ir paskui užsinorėjau, kad mes jam padėtume. Tai yra nemokamai, nu kažkam atrodys daug, nes kitinė tai kursą brangų jiem ateiti, investuoti į save 4 mėnesius, sumokėti 1000 yra daug, nu tai ką kalbėti. Bet mes sukūrėm visiškai visą verslo modelį, nes jam truko darbuotojų. Darbuotojų, kurie norėtų važiuoti ir pas jį. Ir jis niekaip negaliu jų surasti. Mes sukūrėm visiškai automatizuotą sistemą, kuris mygtuko paspaudimų gali sugeneruoti savo tuo tipo, tų kriterijų darbuotojus.
kurie nori važiuoti pas jį. Tam reikėjo su C kategorija, reikėjo ten paprastų darbuotojų, paprastų standartinių, sakykime. Ir mes paspaudimų mygtukų ten šeštadienį kaip pirmadienį 50 sugeneruojam, realiai, kurie praeina mūsų filtrus, kurie praeina tam visą sistemą, palieka duomenis ir taip toliau. Ne šiaip savo, be jokių CV online, jokių skelbimų, taip toliau. Tai yra akmens amžius, draugai. O tą aš kuriu kitiems metams. Aš kuriu tokią sistemą, kurią jūs pataikot. Per 3 mėnesius, per 2 mėnesius mes sukūrėm jūs visiškai verslo modelį, visiškai visą pagal jūsų idėją poreikį. Ir duodam jūs. Ir tik nuo jūsų priklausys, ar jūs darysite, taikysit visą tai. Tai viskas realu, jokių ten nereikia, kažkokių ten įsitys atsaliau, nes reikia žinių. Todėl statybinė įmonė, ar ten gamybinė įmonė, 100 metų man ką padaryti. Visi verslo modeliai vienodi, pats modelis, kaip jisai, nu žinot, kaip automobilis, jis visi automobiliai vienodi, jie turi 4 ratus, jie turi vairą, turi posūkį, tai yra standartas. O toliau niuansai, benzinas, dyzelis, elektromobilis, sportinis, kabrioletas, tai jau niuansai, bet pati mašina turi atitikti techninius reikalavimus. Tai vat verslas turi atitikti techninius reikalavimus. Aš nematau Lietuvoje verslų išskyrus monstrus, kurie atitinka techninius reikalavimus. Todėl bankrutuoja. Ir todėl jums nepavyks, nes jūsų verslai netitinka techninių reikalavimų. Tiek apžiūros jie nepraeis. Prantat? Va čia yra problema. Ir va todėl va aš va tą užsimsiu, nes man nusibodo žiūrėti, kaip žmonės žaloja savo gyvenimus, savo šeimų gyvenimus, greuna vis vylis, įtikys, eina, klauso kažkas istorijas, moka pinigus už be rezultato. Padrikai fragmentiškai nainat, kaip paleis Facebook reklamą, susimokat. Kaip Google AdWords'us, susimokat. Tai gal marketingui sumokėt, tai gal puslapį, tai gal... ir ką? Ką? Kodėl nepadaro viską bendrai? Kodėl? Kodėl tie profai, pirmas dalykas, neuždirba 100 000? Kodėl pas jie važinėja ten su gelda? Kodėl jie ilsisi Palangoje, o jūs mokina? Nes jie faini? Nejokinkit. Gerai, aš įsijaučiu, bet tiesiog man buvo taip būna, žinokit, nes aš negaliu, matot, aš komunikuoju su jumis, aš žinau jūsų likimus, žinau jūsų gyvenimus, jeigu aš nežinočiau jūs, aš gyvenčiu savo tokį, nu žinot, tai mane tai galbūt nejaudintų, bet aš matau, kas darosi, matau jūsų potencialą, galimybės, viską, nu aš negaliu sudėjęs rankas, negaliu, ir aš jau rašiu, ir tai man, tai žinau, kad tai sudėtinga labai padaryti, nes problema ne tame, kad aš galiu padaryti, problema, kaip padaryti jums taip, kad jūs eitume to keliu. Mes man gerai rezultatų ir tame rezultate jūs irgi turit būti, kaip jums, vat, nežinau, ten kaip, va čia yra problema. Man reikia garantuoto rezultato, nes aš padarysiu, o jūs nedarysit nieko, vat kaip man padaryti taip, todėl aš einu padaryti 100% už jūs ir jūs išmokėjantį tai daryti. Kad jūs negalėtumėt pasakyti, ne, Evgenijus mane padarė. Padarė, davė dėl kliento ir gavo pirmą apmokėjimą per tą sistemą. Štai kažkuriu, tai kainuos nepigiai. Visi, kas nori, nemokam ar kažkaip. Sėkmės. Taigi, ir tik 100 verslų aš kitais metais padėsiu taip. Tik 100 žmonių atrinksiu. Taip, okei. Todėl, Renatai, čia taip užvedė iš tokių klausimų mane, ne, emocijas. Gali kurti tikrai. Ir jeigu praeitum versas ABC iš mokyklą, aš tai supadinyčiau, pas mus jau 2000 beveik žmonių mano mokinių, jie kitokie. Ir jeigu esi potencialo turi, jeigu nori dirbti, jeigu tai patirties, jungis pas tą kitą, visi bendrauja, va stovyklai buvom Dubai, 20 žmonių, suprantant, jau kontaktai, viskas kitaip, kitaip. Taigi, sažiningai, adekvačiai, jokio prisitaikymo, jokio tokio, kad ai, nu gerai, viskas iš esmės ir konkretu. Renatai, kas turi auksinės rankas, jis yra specialistas. Specialistas toksai reikalingas organizatorių vadovui. Tokius testus aš pravedu iš mokyklų LT. Ten yra 13 testų, kurie asmenybės testavimas. Kas jūs? Jeigu jūs specialistas su auksinėm rankom, jūs dirbti galite daug ir būsit laimingas ir darysite. Ir jūsų paklausa bus didžiulė. Jums irgi galima sukurti verslo modelį, kur jūs pardavinėsite savo tas auksinės rankas. Nėra problemų, sakau. Techninės savybės kiekvieno verslo vienodos, jų niekas nesupranta, kaip aš matau, kas vyksta. Todėl mane visada erzindavo tie fondai, rėmimai, pinigų gausi verslui. Nu kam verslininkų pinigai? Nu, pirmi, taip duokit, nu kam? Kas čia per parama? Man tai šis lūkdo likimus. Duoda pinigų, įsirašo atlyginimų, pripranta, paskui negali nuo nulio pradėti, vėl laukia tos vadų. Duokit, nebauskit, taip toliau. Laimutė rašo taip, neteisėjim. Infliacija, taip toliau. Okei. Taip, pažiūrim. Čia žmogus labai pasiieško Linas. Linas? Blemba, kažkaip, žinok, čia man nepatinka, kaip čia viskas vyksta. Aš kažkaip vis tiek čia ne viską matau, žinokit. Linas?
palauk, ieško, duoji sekundėlę. Tai ne, ne, nestrasuojam, dar yra šiek tiek laivo. Linkėjimai Švedijos. Viskas gerai, aš negaliu priprasti, kad čia atvirkščiai kažkaip paeina pas mane. Ok, važiuojam. Kažkiek atsiranda naujų. Čia apie cigaretės, man atsakiau klausimą, radau. Lukas Lausė, aš taip, aš pats dirbu Philip Morris'e, pusantrų metų, pardavinėjau cigaretės. Aš kada tai dariau, dabar sakau, ne, čia nepateisina, ne, aš teisinusi, žinai, bet, nu, aš niekada nerūkiau. Bet pradėsiu rūkyti cigarus. Man, taip matau, kažkaip mano tokio gyvenimo koncepcija veda prie to. Ir nemanau, kad tai yra blogai, bet turiu minį, kad problema pas mus yra tokia, kai mes darome tai, kas mes viduje nepriėmam. Ir mes žalojame ir niekada nežiūrėsim pinigų. Todėl aš buvau numeris vienas pardavėjas ir ten viską buvo suderinęs 220 taškų, buvau atsakingas ir ten visi laukė ir viską buvo fainai, nes mane vežė pat procesas, progresas mano asmeninis, tai sutvarkyti. Aš tai rūkalai, man, nu, cigaretės buvo, tai čia tiesiog instrumentas su klientu susisiekti. Aš, nu, taigi, aš sakydavau, aš nerūko, man sako, kaip tu, Philip Morris įdirbi, nerūkai, sako, o tai ką, kenkia? O, nu, kenkia ir rūko. Nu, ką, aš, mat, galbūt tai ir buvo meilė žmonėm priimti juos tokiu, kai yra. Nu, kas aš toks, kad nuspręsti už juos ir taip toliau. Mane tai negriaužia. Dabar man pasiūlytų prekiauti. Nu, tai aišku, aš neprekiaučiu. Aš dabar turbūt nelabai kom prekiaučiu, išskiriu žinias. Bent jau. Arba valdyti verslą. Kas jau po truputuką, tarp kitko, prasideda. Žinau, kad tai bus. Sakiau prieš porą metų. Mano mokiniai jau kūrė verslus, į kuriuos nori mane kviesti kaip dalininkų, akcininkų arba patarėjų. Man tai labai smagu, nes man patinka. Aš labai daug matau. Todėl tai jėga. Tai jėga. Tai, važiuojam toliau. Linkėjimai iš Norvegijos. Kaip smagu, ne internetas, draugai. Jokių problemų, jokių problemų. Jokių problemų. Iš Norvegijos turiu nemažai. Buvo, trys žmonės buvo, ne iš Norvegijos pas mus, ar keturi net. Trys žmonės buvo iš Norvegijos, vien stovyklą iš 20 žmonių. Tai laimingi emigrantai, kurie viskas ten gerai. Taip. Statybos, ok, atsakiau. Linas užduoda klausimą tokį. Jei neturi verslo idėjos, tai ką net neprasidėti su jumis? Taip nebūna, Linai. Tai yra, va, tu įdomiai, ne? Žiūrėkite, čia labai geras dalykas, labai geras klausimas. Mes kartai savo keliam reikalavimus, kurių patys net nesuvokiam. Žmogus sako, ne, aš negaliu pradėti verslą, ašgi neturiu pinigų. Bet pradėti verslą nereikia pinigų. Nu, iš esmės nereikia. Tai yra briedas, kad reikia nupirkti pastatą, tada ten padaryti, pasamdyti, jo, iš esmės nereikia. Reikia pradėti nuo paprastų testavimą, puslapį, sukurti, grupsus, pardavinėti, siūlyti, domėtis. Tai nereikia iš esmės, tai jau bus pradžia kontaktai, kažkokie užsakymai ir taip toliau. Aš iš vis niekada gyvenime nebuvau pradėjęs jokio verslo, vat būtent nuo tokių dalykų. Nu, buvo bendrai, buvo. Buvo, kad parduotuvė, pavyzdžiui, maisto prekių, dabar sakyčiau logistinė, kur fūros važiuoja, jau ten keturios fūros, tai irgi taip pat buvo pradžiai logistika, tai yra krovinių gabenimas. Pamačiau, kad galima užsidirbti su tėvu čia. Mama dar ant telefoną sėdėdavo. Ir tada, tau sako, kodėl nenusipirk patiems fūrų ir nepaleis. Nu, va, to tokie dalykai. Bet pagrindinis dalykas visada būdavo pradžiai kontaktas, kažkoks pusiau kontraktas, kad mes nupirksim, visur yra rizika, kad jie apsigalvos, bet sako, taip, mes, o taip. Todėl ta idėja, irgi tas tokio, mes visi turim idėjų. Mes visi turim idėjų. Todėl aš sukūriau iš mokyklos 3 mėnesių kursą, tai kad tu ten ateini, įsivalai nuo visokių, tai kad nėra idėjų, reikia idėjų, aš nevertas, aš ten neturiu pinigų, tai įsivalai nuo viso to brūdo ir pas tave pradeda kilti daug energijos. Ir tu sakai, Dieve mano, ką aš noriu tą, aš noriu tą, aš noriu tą. Štai, todėl idėjų mes turime visi. Leiskis Linai į vaikystę, pažiūrėk apie ką savajoji, ką norėjai daryti, kom svoji tapti, ir tau bus idėja, mes turime, tokios užniždytos. O problemų, kur būna idėja, tai ta idėja, pagalvok dabar, kokia tu idėja, ką tu turi menys su tą idėją? Nu, čia tokia kokia nors kieta, tokia idėja, kuri niekas nepadarė. Vat mes ko norime. Bet jeigu gyliai pakartyti, kodėl mes norim būti inovatoriai, išradėjai, mes norim tinginiauti. Nes mes manome, jeigu mes čia išrasime, nereikės nieko daryti, žmonės tiesiog čiups, grėps, eilės stovės. K
kaip iPhone'o, jo, ten, savaitė eilė. Mes taip manom. O tai utopija. Mes nepatemsim nieko, nes išradėjų daug sunkiau būti, nes išradėjas, jis turi išradinėti kažką pastoviai. Tai jo darbas. O kas pajėgus generuoti idėjas, taip atsikėlėt, važiuoji į ofisą ir generuoji idėjas. Pabandykit. Ar galit? A paskui dar reikia gyvendyti, jas dar realizuoti, pagaminti, parduoti, pranešti pasaulį, kad jos yra, kaip padaryti, kad apie jūs sužinotų, kiek tai kainuoja. Suprantat? Todėl nepudrinkit savo smegenų. Jūs idėjų visi turit, bet jūs net netikite, kad tai realu. Pasakykit kokią nors bet kokią idėją, nu, an kiek aš galiu tam laike pasakyti, ne? Nėra. Aš nesu sutikęs verslo arba žmonių ir man gali patvirtinti tūkstančiai žmonių, kurie pas mane mokinosi, kad aš sakyčiau, opa, nežinau. Einu kur nors pas kažką paklausiu. Nesu sutikęs. Taip, aš tikiu, kad man Bilas Geitsas ateitų ir pasakytų, užduotų klausimą. Aš turbūt nežinočiau, ką atsakyti, aš pripažįstu tai, bet man kol kas neteko susidurti su situacija, kur aš nežinau realaus sprendimo. Ne taip, kad, nu, galbūt taip, ne, aš apsiimu atsakomybę už tai, ką kalbu. Nes jeigu aš nežinau, aš nesakysiu. Tai reiškia, nieko sudėtingo nėra. Tam lygmenyje 1005, 10, 15, 20 mėnesį tai yra iš vis. Taip, Lietuvoje yra tam tikros lubos, nu, skaičių žmonių, finansinės jų galimybės, bet vis tik tai nėra problema. Nėra problema ir labai lengva apskaičiuoti, nes kaip dar kartą palengvinkit savo gyvenimą, draugai, visi, kas kalbame, šiandien kalbame apie verslą. Verslo techninės savybės yra visų vienodos. Ir dabar juos dar lengvesnės, pagrindinis dalykas, ką reikia daryti, parduoti. Jūs nieko negaminat. Jūs nieko praktiškai vienet, tai kažką auginat, gaminat. Nu, tiesiog tai yra 1%. Jūs visi ką nors pardavinėjat, perpardavinėjat, teikiat paslaugą. Reiškia, jums reikia tik parduoti. Taip, ok. Pažiūrim, matau, čia gerą klausimą, uždai apie kazino kažkas, palaukit. Pažiūrėsiu paėliui, atsakysiu. Niekad negalvoju. Todėl, Linai, viskas tavo rankose, tai net nebijo, kad teik tarp aplinkos kad žmonių kūrybiškų pabūksiu, jais susimotyvuosi, ant tiek užsinarysi, tiek bus idėjo, kad išprotėsi. Naktį negalėsiu užmygti, pamatysi. Aplinkos reikia tinkamos. Kodėl aš Dubajų darau stovyklas apie pinigus? Nes ten tinkama aplinka, Ferrari, Lamborghini, dangoraižiai, kaifas. Nu, Renatas taip sukomentavo, nu, kaip čia, kad kiekvienas yra savo keliu, aš skaitau, kad jeigu sąmoningai sakai, kad ne, aš dabar nedarysiu, o palauksiu. Nu, žiūrėk, Renatai, suprantu, kad labai aktyvus, tai yra fainai, smagu, patikrinsim, ar tikrai patinka, ką aš darau, ką aš kalbu, pritarėte, ką aš kalbu, bet žiūrėk, tarkim, kodėl jūs taip nemastot apie seksą? Kodėl jūs nesakote, nu, žinai, seksas nereikia taip iš karto. Aš turiu seksą, apie seksą žinoti viską nuo A iki Z. Sakai, nu, kokiu 3-4 metų aš jau galėsiu užsiimti seksu. Kodėl jūs sakote, dabar noriu? Nu, rytoj. Arba šiandien vakare. Nu, savaitgalį. Meluojat savo draugai. Po 4 metų, nuo A iki Z. Laimingi irgi taip nori būti? Ne, dabar 4 metus kentėsiu, bet paskui koks bus laimingas. Ne, jūs norite dabar būti laimingi. Sotus, sveiki, gražus. Iš kur tokie tarakonai? Kas jums pasakė, kad reikia ko? Tu turi pradžiai pabaigti mokyklą, išaukti, subręsti, įgauti patirties, praeiti praktikos, baigti institutą, gauti bakalauro, magistrą. Kas čia per nesąmonę? Aš noriu dabar būti. Kas iš jūsų? Parašykite dabar man. Kas dabar iš jūsų nenori būti laimingas, gražus, sveikas, turtingas? Dabar parašykite. Nenoriu. Parašykite. 140 žmonių. Parašykite, kas nenori, o negatyviai bus. Nenori būti dabar laimingas, gražu. Dabar, šiandien. Nenori. Ir aš noriu pažiūrėti jame akis. Ar supranta, ką jis rašo. Ne, nu žinai. Nu kas nenori, parašykite. Sakyt, nenori būti laimingas, sveikas, gražus, turtingas, turėti seksą, maistą, sveiką kūną. Parašykite. Renata, viskas. Gerai, viskas, kad aktyvus, bet yra kitų klausimų. Tai kur tas apie kazino buvo? Nežinau, iš kur pas mane irgi taip rodo. Kažkaip, ne? Taip, ja.
Aš atsimenu klausimą, noriu ir tas. Ne, viskas gerai. A, va. Jo Kerk klausė, nežinau, per kiek laiko padėtum įkurti kazino? Nu, kazino aš vadovavęs ir žinau, kas tai yra, ištraukęs iš bankroto. Per 3 mėnesius ištraukiau iš bankroto, pradėjau neš pelną, apie tada buvo gal 50 tūkstančių, uždirbdavom į dieną tūkstančių litų. Iki 40 žmonių įvedžiau, davėdžiau krupiją, ten pitbos ir taip toliau. Pas mus buvo 2 rulėtės stalai, 4 pokerio, 30 ribotų automatų ir 20 neribotų laimėjimo automatų. Čia yra Joker, pasivadinkit normaliais vardais. Čia turbūt Joker. Joker, aš taip Joker kai lietuviškai. Tai kažkada man, aš mėgstu iš šono nueiti, bet man kartais galvoju, o kartais neatsakinėti tiem žmonėm, kurie nepasivadina, ne, koks nors ten lapė rūkia, ką nors, tai kakot, nu, rimtai. Nu, kas čia per vaikų darželius? Aš irgi kažkada nepasivadindavau, prisipažinsiu, aš ne visada buvau tikrai Evgenijus Černiš, Facebook ar kitur irgi buvo pasivadinęs. Kažkaip. Neprisimenu kaip. Kaip, ne kaip turbūt, kaip nors irgi panašiai. Bet ne Joker, aišku, bet kaip nors ten. Gerai. Aš žinau visą virtuvę kazino. Visą virtuvę žinau kazino, aš žinau kaip jį padaryti, žinau kaip jį išsukti. Ar aš daryčiau? Nežinau. Čia kitas klausimas, nes sakau. Nežinau. Man, aišku, domina daugiau laimingi žmonės, kurie ten dirba. Negaliu uždrausti žmogui, sakykime, nudaryti, ką jis nori. Jis nuės kitur. Todėl geriau jam padaryti tokį sąmoningą kazino. Tu supranti, kad tu gali pralošti, tu leisk ribok tas sumas. Ir, nu, tiesiog, kad geriau būtų kažkoks sąmoningesnis kazino vienas, negu ne aš nedarysiu nieko, ar bus visos kaip skylės, kur tik nori alė nugręžti. Niekas nenori nugręžti, tu nieko nevadovauji, aš žinau. Taip, patirtis, krupie, jo, jie aišku, jie moka ten pataikyti zonas, taip kaip, nu, kažkiek, bet kad ten kažkiais magnetais, mygtukais, kosmosas ten labai tikrina viską. Taigi, susidaro asmeninius dalykus kas, nuomo patalpų ir licencijos. Pokerų stalų, ne, ten blackjacko, rulėčių, tai yra licencijos, kurios mokė kas mėnesį arba kas ketvirtį. Tai iš esmės problema neatidaryti, problema pritraukti klientų. Be abejo, aš galėčiau klientų pritraukti tikrai daug ir kiek tik norite, nes dabar visi naudoja online, reiškia, galim padaryti šventės, ten visokių dalykų galima, nes dabar kas vyksta, tai yra akmens amžius. Todėl man nepatinka kazino dabartinį, nes ten iš tikrųjų nepykit degraduojantis asmenybės sėdi. Bet kazino gali tapti iš tikrųjų pabandymų sugeneruoti pinigus, pabandymų treniruotis, pabandyti kantrybės, padaryti kažkokius kursus. Nu, žinot, aš iškart matot, kaip galim padaryti. Bet jeigu jokeris galvoja apie tai, kad tu išgalt šaibų daug, mes nesusikalbėsim. Pinigai faktas. Padarom, galim suvalgyti visus kazino Lietuvoje. Kodėl ne Olimpikas, kuris kažkada buvo. Nu, yra dabar, aišku, bet galima, nes nu, jie vien samžių gyvena. Nepadaro šou, nepadaro nieko. Todėl, aišku, įmanoma. Manau, kad čia šių mėnesių užtektų. Čia daugiau principas licencijos, gauti leidimus ir taip toliau. Bet manau, po šių mėnesių tai būtų bomba. Tikrai galima visą tai padaryti. Per akis laiko. Ok, važiuojam toliau. Nu, va, Tomas užduoda klausimą gyvenimiškai. Kaip išlipti iš netinkamos aplinkos, kad galėtum augti? Nes dabar tai aplinka traukia žymį nuo nei viršų, viskas remiasi į pinigus. Remiasi viskas į drąsą ir ryštą. Todėl, kad išlipti, reikia lipti. Bet problema to, kad iš tikrųjų net tie kursai apie vyrus, ar vyrų stovyklas, arba kažkoks vyriškumas, tie net vyriškumų nekvėpia. Ir dabar, kadangi nu, vis tik tai pasaulis esi dar vis vyriškas, ne, bet daugiau moterių užima ir prezidenčių moterių yra, tai man atrodo, Europoje tik tai 13, man atrodo, prezidenčių, nu, Europos Sąjunga ar kažkas tokio, kad yra daug ir todėl vis moteris daugiau užima tų sferų, kurios yra, turi būti vyrų ir sugeba net, nežinau, pulkininkais, generolės ir taip toliau būti, kas yra absoliučiai absurdas, to pačiu, kai balansas atsiranda vyrų, kurie užsiima moteriškais darbais. Ir dabar nesileisdamas į tai, kad ar tai blogai ir taip toliau, neklausimas. Klausimas man, kas yra vyras. Jeigu vyrui sunku palikti aplinką, jeigu jam sunku pasakyti ne ir taip toliau, problemų su vyriškumu. Nėra drąsos ryšto. Negali perlipti kitą lygį, tada nereikia lipti, nes
kuo aukščiau, tuo didesnė atsakomybė, tuo didesnė rizika, didesnė, tai yra didesnė įtaka, bet didesnė galimybė nukentėti. Tai yra ir, nu, svizduoja, turi įmonę, kur du žmonės dirba pas tave. Ir jeigu tu bankrutuoji, tai tik dvi šeimos patiria stresą, problemas ir nepertiklių finansinį. Bet jeigu pas tave dirba 50 tūkstančių žmonių, tai 50 tūkstančių šeimų patiria dėl tavo debiliškų sprendimų, bankruota įmonės, ir kažkas paranda namus, kažkas baigia labai blogai. Matot, kas yra verslas? Tai yra atsakomybė už kitus žmonės. Todėl, kas matuoja tik pinigais, niekada niekur neteis. Tai yra visiškai kitokie dalykai. Todėl, norit išlipti, reikia lipti. Reik pagalbos, welcome the club, ateikit pas mane. Pas mane yra realus rezultatai, realus patarimai, realus sprendimai. Tam reikės, jo, viskas remiasi į pinigus. Dieve mano, nepasakokit. Viskas į pinigus. Jeigu pasakyčiau, tai turiu labai gerą verslo idėją. Dabar žiūrėkite. Kokią nors jevgenizmo kriptovaliutą. Jeigu turiu tokį biznį. Sakiu, investuojate 1000 eurų. O po savaitės bus 20. 100% iš esančių žmonių turplyšt žudbūt gautų tą štuką. Tai va taip pat įsivaizduokite, kad yra mokymai, knygos, seminarai, paskaitos, kelionės arba lipimas į kitą lygį. Va taip pat. Nu, pripažinkit savo viduje, kad tai būtų. Va štai jums atsakymas. Todėl, kad jūs nesat tikri, tai ką aš kalbu, jums padės. Jūs nesat tiesiog tikri, jūs nesat, neturit garantijos tokios, ne, kad vat tikrai, jeigu tai tikrai, kaip jis sako, taip yra, nu tada aš jau čia pasistėjau. Vat vas šiek jums trūksta, ne pinigų, ne kažko, vat to absoliutaus. Todėl, pradat, taip, ok. Ne, seminarus Vokietijai nevedu, nebent mane kas nors pakvies su generos. Paliečių gamybą verta pradėti. Nu, tai išanalizuot rinką, koks poreikis paliečių. Nes jeigu, tarkim, pastatysi gamyklą, kuri gamins 100 000 paliečių Lietuvoje, o poreikis yra 1000, kaip pavyzdys, ne, tai analizė rinkos. Reikia analizė rinkos padaryti. Koks poreikis? Taip, ok, good. Viskas, jau pabaiga. Draugai, buvo tikrai smagu. Pasilgo visai gerai, linksmai pašnekėjom. Taip. Dabar ką, draugai? Dabar patikrinsiu tokį labai dalyką įdomų. Noriu jums duoti dvi dovanas, kurių vertė 100 eurų. Po 100 eurų. Bet duosiu tik tai ištikimiausiams laido žiūrovams. Pirmas, ką noriu iš jūsų, paspausti laiką ir pasidalinti. Dabar čia pat. Spaudžiat laiką, nu nežinau, širdutį, piktuką, ką norit, nesutinka, tai paspauskit tu laiką, tai ne problema. Aktyvumas. Ašgi duodu ne už tai, kad jūs faini, aš duodu ištikimiausių, kurie pastovi mane žiūri, dalyvauju. Toliau, pasidalinkit. Ir dabar parašykite man, kas pritarė man, pritarė, ne, pritarė man tai, ką aš kalbu, nori mokintis pas mane, sutinka su mano gyvenimo koncepcija, su mano požiūriu. Ir aš patikrinsiu, ar tikrai taip yra. Taigi, parašykite taip, jeigu jūs sutinkat su visu, kas išvardinau. Tai yra su manimi, su mano požiūriu. Norite tai naudoti, naudojate galbūt ir taip toliau. Ir aš tai patikrinsiu, ar tikrai taip yra. O, matau didėję laikų, 107, šaunu, super. Pasidalino tik 2. O čia klausimas. Gerai, ok. Nu, man bent rodo, kad 2, nežinau, kaip ten rodo, ką. Kaip pas tave rodo? Šiba, mai žiūrėjau. Šiknas. Gerai, čia ne jums. Pas mane rodo. Gerai, laikai, pasidalinti. 50, ok, super. Gerai. Dabar. Ai, nemogu dalintis irgi dar rašo, nu čia neblogai. Ten parašyta pas jūs pasidalinti arba share. Kaip yra matot laikas, komentaras, trečias yra pasidalinti. Paspaudžiat pasidalinti ir viskas. Gerai. Dabar aš darysiu taip. Išrinksiu 10 žmonių ir nueisiu pas jūsų profilį. Ir jeigu aš pamatysiu ten, pas ką aš pamatysiu daugiausiai pasidalinimų mano video, rasiu, tas gaus dovaną 100 eurų vertės. Viskas labai paprasta. Taip, pažiūrim.
Taip, aha, efyrų pasidalinot, gerai, puiku. Bus įdomu labai pasižiūrėti, ne? Taip. Padėk man, gerai? Jo, tu tiesiog paskui pasakyk vardą. Būtinai, būtinai. Įrašą peržiūrėsim. Taip, taip, aš žinau, viską aš pasakysiu taip. Tu padėk man, gerai? Jo, jo. Ar telefoną, ar kažkur? Paprašiau pagalbą šią. O, Dūma tau pasidalino. Čia Jurgita Bertulytė Agintienė. Iš mokyklėtinė. Iš mokyklėtinė, jo, nu, tai gerai. Bet vis tiek ant sienos dalinas. Mhm. Labai gerai. Dūma tau. Puiku. Taip. Tuoj. Čia pas mane internetas tas, taip. Va, Šarūnas atsigavo. Ai. Žmonės, žmonės. Tiesiog. Žiūrime. Padėk man, gerai, ten durą daug. Kur esam daugiausia pasidalinimų? Mhm. Pažiūrė, aha. Parašė taip, pasidalinimo nematau. O Tarvidas, pavyzdžiui, Samoška. Sako, super, bet ne. Tai kaip dabar aš jums galiu iš kažką, ne? Va, tai būna. Pritariu. Fainai, jėga, viskas super, jėga, noriu. Norim keistis. Jo, noriu viską keistis. Kas nori keistis? Niekas. Paprastai, matau pas Lorietą Gabalytę Dūmačiau. A, Zizas pasidalinusi savį. Gerai. O taip netyčia, matot. O, Arnas Markevičius irgi savį visi. Jo, ne, čia visur, visur dalyvauja aktyviai, super, labai gerai. Du matau, kol kas žinok, tai po du. Nu, randam ką nors pas ką nors trys, kad būtų. Gerai. Bus trys, iškart gauna. Ką randam pirmą, žiūrim iš eilės. Pas ką bus trys Evgenijos pasidalinimai. Gliūčina čia. Nu. Tai tu iš telefono žiūrėk, žinok, aš savo, ne? Aš nenoriu, žinai, apkrauti. Ir mes jums atsiūsime rinkinį apie finansus, rinkinį, kurioje vertė 100 eurų ir galėsite šiek tiek pauktelti toje sferai. Ir čia tik pradžia. Ir čia tik tai pradžia mes testuojame, nes noriu šiais metais labai daug išdalinti. Šiais metais noriu išdalinti labai daug. Mano neturi 10 tūkstančių. Ir mokymus iš mokyklos, ir verslą BC, ir daug visko ir asmeninių konsultacijų. Pasaky, kada mokymai prasideda. Tiem, o kada prasideda? Tiem, kas pirmą kartą žiūrės, kaip jį prašiau. Uh-huh. Skype gerai toje. Uh-huh. Kol kas niekur nerandu. Nu, tik tai vat padu, kur garsinu. Jo, tik garsinu, kad padu. Pavyzdžiui, vat, džokeris, ne, uždavinėja klausimą, aš pasidalinimą nematau. O atsikinėjai, ne? Tai va, draugai, viskas nesudėtinga. Jo, pas kitus nematau, rašo, tai pritarėt, bet jeigu jūs man pritarėt, ir jūs nesidalinat, ar tikrai jūs man pritarėt? Ogi, vat, negali žinoti? Indrė rašo, taip, nieko nėra. Suprantat, kaip įdomiai. Jūs sakote taip, jūs sakote aš pritariu, jūs sakote smagu, kad tu daliniesi, jūs uždavinėjate klausimus, bet aš ateinu pas jūs ant sienos ir tai nieko nėra. O aš pasiruošęs jums padėti, aš pasiruošęs jums ne tik tai duoti, jūs padarykite ką nors dėl manęs, pasidalinkite, jūs padarykite. 150 žmonių beveik buvo prisijungusių, pasidalinimų 50. Ką daro 100? Na šaram norit prasisukti. Štai ir yra, te ką aš mokinu. Padarykite kažką, kad jums kainuoja tik pirštų, jums gėda, nemalonu, jūs netokie, jūsų draugai nesupras. Čia jūsų gyvenimas. Čia ne jūsų Facebook'o draugų pavilnių gyvenimas, čia jūsų gyvenimas, jūsų likimas, jūsų ateities vaikų. Tai, ką aš kalbu, ašgi kalbu. Jūs matot mane, kaip aš kalbu. Aš nemokinu, kaip čia greit parduoti, kaip čia parašyti CV protingai, arba kaip čia susimotyvuoti. Ne. Ilgi laikai perspektyva. Ir jūs nenorite investuoti pirštą paspausti. Nu, at nepaspaudėt, negausit. Vat paskatinamas. Eugenija. Eugenija, kiek? Tris?
Daug jo, nu va, augiai, ne viskas gauna. Gerai. Susisieksim. Susisieksim su jumis, pažymėta. Dar vieną. 100 eurų vertės mokymų finansinis, finansinių mokymų rinkinys. Tai yra įvairūs video, įvairūs mokymai sudėti į komplektą ir po jų reikia žiūrėti, kad pralauž savo finansinės lubas. Jo, tas tikrinį nematoma. Jo, pažiūrėsime, kaip jūs. Aš noriu, kad čia būtų jūsų 1000, kurie dalintųsi, kurie laikintų ir kuriem aš dovanočiau. Bet jeigu aš neturiu ką padovanoti, jūs man neleisite išdovanoti 10 tūkstančių vertės prizų. Kaip? Realių? Tikrai nedovanosiu iPhone'o. Jis jums nieko nedos. Aš noriu padovanoti tai, kas jums dos, kas pakeisės į gyvenimą. iPhone'as, nu, smagu. Visi, va, matot, gerai filmuoja mane dabar, kaip tik jūs mane gerai matot, viskas puiku. Bet draugai, va, štai jums paskatinimas. Tik 30% pasidalino. Reikia, aišku, jūs atrasti, sorry. Todėl tokia jums motivacija, realiai. Dalinkitės tom. Tikrinkit save, jums negėda, nepatogu, ką apie mane pagalvos, kam tai iš vis rūpė. Ir ar tai tikrai verta, negu pabandyti pasidalinti, gauti kažkokių tai žinių iš manęs, tiesiog užmygtuko paspaudimą ir galbūt pakeis savo gyvenimą, pagerinti savo gyvenimą. Manau, kad tai yra va tikra motivacija, kuri gali atvesti realiai čia ar dabar prie kažkokio tai rezultato. Žinai, kas geras, tie, kas daugiausiai užduoda klausimų, nieko nedarė. Bet tie, kurie tyli ir stebi, varo šiaip. Nu, matot, kaip įdomiai kokia statistika. Tie, kas uždavinėja, tie, kas nori vat gauti atsakymų, tai yra, nori gauti nieko nedodą, jie nesidalina. Kas mokinasi, daro, ramiai rašo taip, ramiai dėkoja, sako ačiū, jie pasidalinė. Bet čia vėlgi, ne kritika, kiekvienas gali būti kaip nori, aš visus jūs myliu, priėmu, bet vis tik tai, kurie duoda gražą, reikia palaikyti dar daugiau. Todėl kol kas taip testuojame, kiekvieną dieną kažką dalinsiu, kiekvieną dieną kažką davanosiu. Tie žmonės, kurie daugiausiai pasidalins, daugiausiai papostins, daugiausiai palaikys, kurie teis dažniausiai, gaus didžiausią dovaną. Vesim statistiką, žiūrėsime, nu kažkas gal gaus dvi dovanas, nes tikrai vaisių nesugaudysime, jo, kaip pasakykime. Bet viskas tik gyvai. Tik gyvai. Po laidos, kaip jinai pasibėgė, aš žinau, kad jūs žiūrėsite rytoj ir po rytą laidą, jau tais nebegalioja. Aš kart perspėjau, tai yra tik tai laidos metu. Dažniausiai laidą vedu 9 vakaro Lietuvos laikų, pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis. Tai yra tos 4 dienos, kad jūs galite ateiti čia, pasidalinti, palaikyti. Galite dalintis įvairiais video, galite dalintis tiesiog iš mano YouTube'o, tai tinka, tai kaip instrumentas. Ir jeigu aš ateisiu rytoj, pas jūs ant sienos ir pamatysiu ten 20 video, jūs garantuotai kažką laimėsite. Jūs garantuotai kažką gausite iš manęs. Aš galiu padovanoti 10 dovanų, jeigu aš matysiu, kad tikrai, aš dabar įdėsiu jums YouTube'o nuorodą, kad jūs galėtumėt susirasti mano video. Galbūt iš ten paim kažką pasidalinti. Nu, taip kažkaip, ai, pasidarė nuorodą, jo, gerai. Yeah. Viskas ok. Ir tai realu. Prenumeruokit mano YouTube kanalą. Aš tai matau. Aktyviai dalyvaukite. Tai yra, laikinkit, žinau, dėkokit, kvieskit, uždavėkit klausimus, kritikokite, ne problema. Dalinkitės mano straipsnį, dalinkitės be abejo, ko norit pasidalinti. Nereikia dalintis šiaip savo. Bet aš negaliu žinoti, ar jūs patinka, nepatinka. Aš matau tik tai faktą jūsų veiksmų, kad jūs tikrai pritarėt, jūs tikrai norite, jūs tikrai sakote, tai verta žirskite kitiem. Jūs iš tikrųjų mylite savo Facebook'o draugus. Jūs iš tikrųjų mylite, nes jūs sakote, aš tą mokinuosi, aš tam žinau, man tai padeda. Ir aš nesigėdysiu dalintis, ką apie mane nepasakyto. Jo matau, 64 pasidalino. Todėl, kas pas mus? Tomas Mockus. Tomas Mockus, aktyvus, jis uždavinė dažnai klausimą. Viskas. Du žmonės gavo po 100 eurų. Viskas tik prasideda, draugai. Šie metai bus ypatingi, bet kiti kokie bus. Aš ten bijau pagalvoti. Manau, tikrai bus įdomus, bus man labai didelis iššūkis, susitvarkyti su visais jumis. Tais, kurie nori realus rezultato. Ir dabar jau prasidėjo patikrinimas. Ar tikrai jūs norite? Ar jūs tikrai kažką darysite dėl pačio savęs? Tik bent pirštukų paspausti. Bent tą. Padaryti dėl savęs, ne dėl manęs. Aš dėl jūsų galiu padaryti daug daugiau. Taigi, ačiū, kas buvote. Tiek jums išrašiau. Laukiu jūs kitose laidose. Su jumis buvo Evgenijus. Ačiū visiems ir iki.